gerbiama Seimo pirmininkė, gerbiama ministrė, gerbiami Seimo nariai, gerbiama ministro patarėjau, Ukmergės ligoninės vadovai, medikai, svečiai. Ukmergės ligoninė šiandieną švenčia 50 metų jubiliejų. Tai prabėgo pusę amžiaus, pažymėtų išmintimi, patirtimi ir branda. Nuo jūsų, mėly medikai, profesionalumo, patirties, teorinių žinių, praktikos priklauso labai daug. Priklauso mūsų gyvenimo kokybė. Bėdai atsitikus mes pirmiausiai skubame pas jūs. Tačiau, kai jūs pagelbėjate, mes kartais pamirštam padėkoti. Tad šiandiena yra ta diena, kai mes taip galime padaryti. Nuoširdžiai sveikinu visą Ukmergės ligoninės kolektyvą su šia gražia sukaktimi. Linkiu jums visokeriopos sėkmės, dėkoju už jūsų sunkų atsakingą darbą, dėkoju, kad rūpinatės mumis ir mūsų artimiausiais žmonėmis. Linkiu jums, kad jūsų kasdienybėje pagrindą užimtų ne žmogaus nelaimės ir skausmai, o nuoširdį padėka ir supratimas. Tai, ką jūs darote, yra reikalinga ir būtina. Linkiu jums visiems sveikatos, meilės ir džiaugsmo. O šitas gėles noriu įteikti vyriausiai gydytojo pavaduotojai, gerbiamai ir mylimai Rūtai. Asmeninė dovana vyriausiai gydytojai. Taip pat būti vedliais, sergančiųjų vedliais tuo atrapiu mūsų būties tiltų. Noriu padovanoti Ukmergės miesto, vakariečio su Ukmergės miesto vaizdą. Mėly gydytojai, būkit šviesos atspindžiais, kad mes nepaklystume ir kad visada ir kad niekada neprarastume vilties. Marijona Žudienė. Leiskite
Leiskite perskaityti mero potvarkį. Ukmergės rajono savivaldybės meras. Potvarkis dėl padėkų Ukmergės ligoninės darbuotojams. Reiškiu padėką Ukmergės ligoninės 50 metų jubiliejaus proga šiems Ukmergės ligoninės darbuotojams už gerą, sąžiningą darbą ir aktyvę visuomeninę veiklą. Ritai Adomavičiai, anesteziologijos reanimacijos skyriaus vyresniai slaugytojai. Audronė Augustinienė, vidaus ligų skyriaus vedėjai. Kristinai Barauskiniai, konsultacijų poliklinikos vyresniai slaugytojai. Astai Dainekieniai, priėmimo skubiosios pagalbos skyriaus vyresniai slaugytojai. Laimai Grigaliūnienei, neurologijos skyriaus vyresniai slaugytojai. Gytai Bružauskaitei, akušerijos skyriaus gydytojai. Danutė Kalinauskienė, akušerijos skyriaus gydytojai. Laimutė Kanapeiliūtė, ortopedijos traumatologijos skyriaus operacinės slaugytojai. Lilijanai Katininei, vaikų ligų skyriaus vyresniajai slaugytojai. Dalia Kralikevičienė, klinikinės diagnostikos laboratorijos skyriaus vedėjai. Daiva Krištaponienė, sveikatos statistikos skyriaus vedėjai. Astai Lovinavičienė, neurologijos skyriaus vedėjai. Gydytojai.